Sveiki Kupiškėnų studijos laidos savaitės žiūrovai. Statistikos duomenimis per kalėdų ir naujųjų metų švenčių laikotarpį pablogėja daugelio žmonių emocinė būklė. O tai gali sukelti rimtą depresiją, nepaaiškinamus fizinius skausmus, žmogus gali prarasti gyvenimo džiaugsmą ir tapti apatiškas. Ji būdinga šiaurėje gyvenančioms tautoms, kai stinga šilumos bei šviesos. Tad tikimės, kad pozityvus mąstymas padės susikurti gerą nuotaiką. Šioje laidoje matysite. Atnaujintoje Kupiškio kultūros centro didžiojoje salėje vyko tradicinis mero padėkos vakaras. Juodpenų kaimo laisvalaikio centre vyko projekto Ateitis prasidėjo vakar baigiamasis renginys. Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijoje vyko tarptautinio konkurso Sveikuolių sveikuoliai pirmasis etapas. Panevėžio apskrities vyriausiasis policijos komisariatas informuoja, kad asmenys turintys dujinius pistoletus, revolverius, senovinius ginklus bei jų kopijas, taip pat nedidelės galios šaunamosius ginklus, kuriuos įgijo iki 2011 m. kovo 1 dienos, privalo juos iki 2014 m. sausio 1 dienos užregistruoti policijos įstaigoje, bei gauti neterminuotą leidimą įsigyti, laikyti nešiotis ginklus. Panevėžio apskrities gyventojai dėl minėtų šaunamųjų ginklų užregistravimo bei neterminuoto leidimo įsigyti, laikyti, nešiotis ginklus išdavimo turi kreiptis į Panevėžio apskrities Vyriausiojo policijos komisariato viešosios tvarkos biuro licencijavimo skyrių, esantį Panevėžyje Binkio gatvėje 14. Darbo laikas pirmadieniais, ketvirtadieniais nuo 8 iki 17 valandos, penktadieniais nuo 8 iki 15.45, licencijavimo skyrius dirbs ir šeštadieniais nuo 8 iki 16 valandos, pietų pertrauka nuo 12 iki 12.45. Pirmą kartą organizuotame labdaros aukcione surinkta daugiau nei 11 tūkstančių litų. Atnaujintoje Kupiškio kultūros centro didžiojoje salėje vyko tradicinis mero padėkos vakaras. Tačiau šiemet jis neapsiribojo nominacijų Kupiškio rajono metų geriausiai konkurso nugalėtojų apdovanojimu. Pirmą kartą buvo surengtas labdaros aukcionas. Renginį vedė Kupiškio kultūros centro režisierė Vilija Morkūnaitė. Artėjant metų pabaigai įprasta apžvelgti tuos besibaigiančius metus. Pasidžiaugti, kas įvyko ir padėkoti žmonėms, kurių dėka gerumo, atjautos, gėrio ir grožio, na, mūsų Kupiškyje pasidarė šiek tiek daugiau. Šia kilnia intencija rajono savivaldybė jau trečius metus organizuoja sidabrinio dobilo nominacijų teikimus. Na ir šiandien mes išgirsime pavardės Kupiškėnų, kurie visuomenės teikimu buvo nominuoti 8 sidabrinio dobilo nominacijoms. Nominuotosius pagerbė ir Kupiškio kultūros centro saviveiklininkai. Daina pasveikino Nidijos Sankauskienės ir Sandros Guginienės duetas. Субтитры сделал DimaTorzok.
Pakviestas į sceną meras Jonas Jarutis padėkojo visiems, kurie nepabūgo naujovės labdaros aukciono ir atvyko į renginį. Jau tapo tradicija, kad metų pabaigoje apžvelgiama, kokie jie buvo ir nors lietuviai mėgsta dažniau skūstis, tačiau džiaugtis yra kuo ir mūsų rajone. Šitą tradiciją, kuri tęsis jau daugiau kaip 10 metų, kada prieš didžiasias metų šventes, pagrindinės šventes, mes susibarėme į vieną krūvą, pabūti kartu, pasidžiaugti nuveiktais darbais, paplanuoti, ką veiksim sekančiais metais. Na ir žinoma, jau trečius metus šiemet mūsų sugalvotos sidabrinio dobilo nominacijos. Žinoma, kiekvienas konkursas, kiekviena kažkokie tai rinkimai, reikia pripažinti, yra dalelė subjektyvumo. Tai prašyčiau neimti labai į galvą, nelaikyti labai rimtų dalykų, tai yra tiesiog būdas pažaisti prieš didžiausias šventes, pabūti kartu, įvertinti žmonės, kurie galbūt šiais metais įdėjo patį svariausią indėlį mūsų manimų, jūsų teikimų, komisijos sprendimų, kiti galbūt dalyvaus nominacijų ir gaus ženklus kitais metais. Gyvenimas eina gerin ir per šios praėjusius jau galima sakyti metus nuveikėm nemažai darbų. Jūs matot, esat pirmieji svečiai, renovuotojai kultūros namų salėje. Tai vienas iš didelių darbų, kurie tęsiasi ne vienus metus, bet matom, kad tai yra finalinis dalykas. Taip pat ne prieš keletą savaičių buvom atidarėm Subačiaus kultūros namus, vienas iš moderniausių Kupiškio rajone. Taip pat įrengtas sporto aikštynas Subačiui. Per šiuos metus praėjusius, jau galima sakyti, mūsų rajono gyvenvietės išasfaltuota 6 gatvės, 16 rajono gyvenvietės, yra įvestas gatvė apšvietimas. Baigtas valyti Varlėžeris. Pagaliau nutiesėm tiltą į Uošvės liežuvį. Šalia įrengėm vandens ir sniego pramogų parką. Tenka pripažinti, kad ne viskas, ką mes planuojam, įsigyvendina. Nepavyksta mum pritraukti verslo naujo į Kupiškį. Mes senstam. Vaikų mažėja, bet gyvenimas tam ir yra, ir laiko tėkmė yra tam, kad mes suvoktume, kokie esam maži, trapus šitoj žemėje. Vilija Morkūnaitė kvietė į sceną kiekvienai iš 8 nominacijų pasiūlytus kandidatus. Jos pristatinėjo, kalbino nugalėtojus. Meras jiems teikė kalvio Audriaus Lauciaus sukurtas sidabrinio dobilo skulptūrėlės. Pirmąjį nominaciją į metų kūrėjas pretendentais tapo Skapiškio kultūros namų režisierė Vita Vadoklytė. Skapiškio krašte gyvenantis tautodailininkas, medžio drožėjas Bronius Bickus ir žurnalistė, literatė, daugelio knygų redaktorė, tarmiškos knygos Užupečkio paveikslavį autorė Eugenija Urboninė. Pastarąjį ir buvo įteikta nominacija. Knyga parašyta kupiškėnų tarme ir turi išliekamąją vertę. Skaitytojai gali susipažinti su būdingiausiais kupiškėnų tarmės bruožais, jos vaizdingumu, savitumu, skambesiu. Ši knyga ir ateityje bus vertingas pažinimo šaltinis pedagogams, tarmių tyrėjams ir dabartinių kupiškėnų palikuonims. Antrąjį nominaciją į siūlymų sulaukė tik viena kandidatė. Į nominaciją metų sėkmingiausia įmonė pretendavo ir komisijos sprendimu ją laimėjo uždaroji akcinė bendrovė Gilota, kuriai vadovauja verslininkas Gintautas Mockus. Ši įmonė užsiima krovinių gabenimu vietiniais ir tarptautiniais maršrutais. Kasmet pagal galimybės padidina darbuotojų skaičių, dirbančiųjų jau daugiau yra nei 100 ir investuoja į automobilių parko atnaujinimą. Vilija Morkūnaitė Gintauto Mockus paklausė, jei staiga taptų mokytoju, koks būtų pirmas klausimas, kurį užduotumėte jauniems žmonėms? Tai gal kokią profesiją žmogus pirmiausia svajoja išsirinkti ir kaip į savo gyvenimą kelią įsivaizduoja? Puikus klausimas, tai va, lygiai, kad ateitų tie jauni žmonės susipratę ir žinantys, ko nori ir jūsų įmonė ateityje. Choreografijos studijos Račiupėlis jaunimo liaudės šokio kolektyvas sušoko liaudišką šokį. Thank you.
metų sportininko nominaciją pretendavo Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijos 7 klasės moksleivis, Kupiškio sporto mokyklos krepšinio meistriškumo ugdymo grupės auklėtinis Domantas Vilys, žaidžiantis Kupiškio sporto mokyklos TV komandoje. Pripažintas geriausių Lietuvos moksleivių krepšinio lygos spalio mėnesio žaidėjų ir šių metų spalio viduryje Graikijoje vykusiame pasaulio fitneso čempionate vyrų vyresnių nei 35 metų fitneso čempionų, bei absoliučių fitneso pasaulio čempionų pripažintas 40-metis kultūrizmo ir fitneso treneris, sporto klubo savininkas Modestas Puišė. Pakalbintas renginio vedėjos, nominaciją pelnęs Modestas Puišė pirmiausiai dėkojo už palaikymą žmonai Ligitai. Tikslo siekimo svajonės. Ir kadangi čia matau iš tikrųjų jaunų žmonių, kurie dar tik pradeda savo sportinę karjerą, noriu palinkėti jiems, kad jie svajotų taip, kaip aš svajojau. Ir mano svajonė po 23 metų krūvino darbo išsipildė. Užsispyrimo, režimo ir manau, viskas yra pataisama ir daug darbo. Ačiū Jums labai. Susirinkusius šokių pasveikino sportinių šokių pora iš Kauno atstovaujantį dviems klubams – duetas ir twistas, Ieva Birieta ir Tomas Janonis. Nominacijai metų projektas buvo pristatyta Oginių kaimo bendruomenė, kurios pirmininkė Zita Kaušakinė, už renovuotus bendruomenės namus ir Kupiškio turizmo ir verslo informacijos centras vadovaujamas Pauliaus Pranckūno, už daugybę sėkmingai įgyvendintų projektų, dviračių maršrutus, turistinį maršrutą po rajono dvarus, dvarų romantiką, vandens turizmo trasą, vandens ir sniego parko įrengimą. Apdovanojimo ir nusipelnė minėtų projektų iniciatorius ir įgyvendintojas šios darbus atlikę su savo darbuotojų komanda. Moterų vokalinis ansamblis Versmė atliko dvi dainas – Žiema ir Balta žvaigždė. Metų ambasadoriaus nominacijai buvo pasiūlyti trys asmenys – Kupiškėnų studijos vadovas Povilas Vireliūnas, Skapiškio kultūros namų režisierė Vita Vadoklytė ir Šepetos Almos Adamkienės pagrindinės mokyklos mokytoja jaunųjų miško bičiulių būrelio pelkinukai vadovė Janina Daukienė.
Ši aktyvi moteris titulo nusipelnė už kryptingą daugelį metų vykdomą ugdomąją veiklą, mokinių jaunųjų miško bičiulių paruošimą tarptautinių konkursų laimėjimams. Užsienyje ir tokiu būdu garsinama Kupiškio vardą. Skolos nominacijai netu skirtingi kolektyvai siūlė skapiškėną tautodalininką medžio drožėją Bronių Bickų. Šis žmogus puošia ne tik Skapiškio lauko, bet ir vidinės visuomeninių pastatų erdves. Taip pat jis žinomas kaip šaunus aludaris ir geras žmogus, neatsisakantis padėti. Paklaustas iš visų talentų ir amatų, kuris pačiam yra pats svarbiausias, Bronius Bickus atsakė. Talentas tai va toks iš medžio daugiau, nu iš akmens, bet tas ūkis tai baisiai trūkta. Mišrus kamerinis choras Kantus Vita atliko keletą dainų. Vadovas Marijanas Remeikis, koncertmeisterė Edita Dobrickienė. Nominacijai metų ugdytojas buvo nominuoti du asmenys. Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos matematikos mokytojas, puikiai parengiantis mokinius valstybiniams matematikos egzaminams, bei rajono, zonos ir šalies olimpiadoms konkursams Alvydas Žiulpa. Ir Kupiškio krašte gyvenantis, bet ne iš Kupiškio kilęs menininkas, keramikas Romualdas Aleliūnas. Pastarasis nominaciją laimėjo už neatlygintiną pagalbą Kupiškio etnografijos muziejus vykdomose projektinėse veiklose su jaunimu. Romualdas Aleliūnas prisipažino padaręs atradimą, kad iš vaikų galima pasimokyti labai daug ko. Vaikai yra pasauliai, o mes pagyvenusieji pasidarome pasauliukais. Dar vienas geras žmogus, antrus metus iš eilės siūlomas pagerbti už dosnumą, tai Skapiškio krašto stambusis ūkininkas Jonas Pakalnis, jau eilę metų didesnėmis nei 10 000 litų sumomis, remiantis Kupiškio ligoninę. Už tai šios įstaigos direktoriaus pavaduotojos Roma Ramanauskenė ir Rasa Šaltenienė įteikė kvietimą pasinaudoti reabilitacijos procedūromis. Ūkininkas yra ne kartą parėmęs Skapiškio bendruomenę, kultūros namų renginius ir kolektyvus. Jam meras įteikė metų geradario nominaciją. Pasirodė sportinių šokių pora Ieva Birieta ir Tomas Janonis. Tuomet vyko labdaros aukcionas, skirtas surinkti lėšas skaitmeniniai akių dugno kamerai įsigyti. Plačiau apie aparato naudą kalbėjo laikinoji Kupiškio ligoninės vadovė Rima Ramanauskenė. Ji pabrėžė, kad baigėsi 2013 sveikatos metai, tačiau problemos sveikatos apsaugos srityje dėja nesibaigė. Kupiškyje trūksta ir gydytojų, ir įrangos paslaugos tolsta nuo paciento.
Kita met vienas iš ministerijos prioritetų bus lygų profilaktika, todėl glaudesnis ryšys tarp rajono ir respublikinių ligoninių galėtų būti mesgamas telekomunikacijų pagalba. Kupiškyje pacientai būtų tyriami, o vietos gydytojai galėtų tiesiogiai arba elektroniniu paštu konsultuotis su respublikinės ligoninės profesoriais bei docentais. Lapkričio pabaigoje Kupiškio kultūros centro vitražų salėje daugiau nei 5 valandas iš anksto užsirašiusius kupiškėnus priėmė Lietuvos sveikatos mokslo universiteto Kauno klinikų oftalmologai, Kauno klinikų akių ligų klinikos akių traumų sektoriaus direktorius Remigijus Gricius ir minėtos klinikos gydytojas oftalmologas profesorius Alvydas Paunksnis. Jie tikrino akis su skaitmenine akių dugno kamera. Naudojantis šią technologiją nereikia plėsti vyzdžio, kas sukelia nemažai nepatogumų pacientams. Akies dugnas tiesiog nufotografuojamas. Panašiu principu dirbama ir su kitais prietaiso antgaliais, tiriama ausis arba oda. Ankstyva diagnostika ir savalaikis gydymas gali užkirsti kelią aklumui ir silpnaregystei. Diagnostika padeda nustatyti kritines ligas, diabetą, neurologines ligas, taigi sveikatos priežiūra yra naudinga investicija, o profilaktika visuomet bus pigiau nei ligos gydymas. Po rimtų kalbų scenoje pasirodė sunkiai atpažįstamas Kupiškio darbdavių klubo prezidentas Zigmantas Aleksandravičius, tuo kart labiau priminęs arabų pirklį. Į sceną jis atsivėžino audeklo aptinktą karutį, kuriame nupasakojo esant kažką iš veltinio, medžiagos, stiklo, metalo ir valgomo turinio. Čia nežinosit, kad jis. Todėl, kad yra čia šiek tiek žavesio. Čia, aišku, aš pasakysiu, kad čia yra, aišku, ta tačkė. Tačkė pati geriausia, pirkau tiek kiekvienai ten. Va. Ir vyrai, kai pardavė, sakė, vienas plytas, cementą ir akmenis vežiojo 7 metus ir po šį dieną netarnavo. Toliau yra rietimas, rulonas medžiagos, kurią galima panaudoti sukniai, galima panaudoti augalams apsaugoti nuo šalčio. Galima panaudoti nuodų miesto žmonėm. Bet aišku, yra tas daiktas viduj, kuris yra parduodamas, dėl kurio taip pat pakviesiu varžytis. Šmaikštusis pardavėjas nelaukė, kol kolegos įsidrasins siūlyti sumas už perkamą katę maiše. Pats juos ragino, vardindamas pareigomis ir kreipdamasis vardais, skatindamas didinti kainą nuo 399 litų net iki 700. Nusipirkęs už tokią sumą, kaip paaiškėjo netrukus 3 litrų stiklainių sulčių, įdėta į medžiaginį kalėdinį maišelį, jaunasis verslininkas Audrius Stanys įrodė, kad labdarai nebūtina įsigyti kažką konkretaus arba labai vertingo. Tai reikia trupučio azarto ir nuoširdaus suvokimo, kad pinigai aukojami visų kupiškėnų labui. Susirinkusius toliau linksmino spalvingi saviveiklininkų pasirodymai. Hijo de la Luna, Mėnulio sūnelis, taip vadinasi ispaniška legenda, kurią originalo kalba padainavo Valda Ridikaitė.
Tuomet scenoje pasirodė tikrasis aukciono vedėjas, Subačių seniūnijos seniūnas Vidmantas Paliulis. Labdaros aukcionui buvo pateikti 28 darbai, kuriuos sukūrė 20 autorių. 10 jaunųjų kūrėjų, Kupiškio meno mokyklos mokiniai ar absolventai, Ignas Medžiaušis, Akvilė Čemerytė, Ema Dičkutė, Kornelija Pukenytė, Evelina Blaževičiūtė, Liveta Stukaitė, Meda Kavaliauskaitė, Rugilė Žalkauskaitė, Banguolė Žalneriūnaitė, Milda Gasparonytė. Ir 10 suaugusiųjų, profesionalūs menininkai, Romualdas Aleliūnas ir Henrikas Orakauskas, Kupiškio meno mokyklos mokytoja Rima Kalinkienė bei tautodalininkai, Vytautas Jasinskas, Irena Vapšienė, Elena Jankauskienė, Virginija Jurevičienė, Alfonsas Blažys, Vytautas Pastarnokas, Genovai Čekauskienė. Pateikti įvairią techniką atlikti kūriniai. Daugiausiai tapybos darbai – aliejus ir drobė, aliejus ir kartonas, akrilas ir drobė. Dvi mažosios plastikos skulptūrėlės, vienas keramikos darbas, vienas grotažas, viena pastelė, viena akvarelė, trys karpiniai, dvi akmens skulptūros sodui. Vienas autorius darbą dovanojo, tai keramikas Romualdas Aleliūnas. Menininkas Henrikas Orakauskas darbus atidavė už mažesnę nei simbolinę kainą. Už tai meras įteikė padėkos raštus. Henrikui Orakauskui padėka bus atiduota vėliau, nes šventėje dalyvauti jis negalėjo. Visi kiti darbai buvo įvertinti taip, kad kūrėjams būtų minimaliai padengtos patirtos išlaidos už naudotas medžiagas. Aukcione būta ir dar vieno siurprizo. Agnės Pečaitės Tankevičinės sukurtos mero Jono Jaručio karikatūros kopijos pradinė kaina siūlė patys pirkėjai. Ne visus darbus pavyko parduoti. Neparduoti 7 iš 29, tačiau dėl kai kurių darbų virė azartiška kova tarp kelių asmenų, norinčių juos įsigyti. Kainos kilo šuoliais. Labdaros aukciono sekretoriate dirbė mero pavaduotojas Algirdas Navickas, savivaldybės administracijos kanceliarijos specialistė Stasė Krestovienė ir švietimo įstaigų buhalterinės apskaitos tarnybos buhalterė Monika Žurauskaitė suskaičiavo pinigus, kuriuos čia pat po aukciono skubėjo atsiskaityti pirkėjai. Daugelis jų iškart atsiėmė ir pirkinius. Už kūrinius ir katę maišę buvo surinkta 15 350 litų, iš kurių autoriams bus atiduoti 3 830 litų. Likusieji 11 520 litų bus skirti labdarai. Skaitmeniniai akies dugno kamerai įsigyti. Kuomet ji bus nupirkta, ją žadama padovanoti Kupiškio ligoninės konsultacijų poliklinikai, kur dirba oftalmologas Valentinas Petraitis. Vakaro pabaigoje meras Jonas Jarutis dar kartą padėkojo susirinkusiems geros valios žmonėms už dosnumą, supratimą ir palaikymą, bei džiaugiasi, kad pirmą kartą organizuotas aukcionas nenuvylė. Tai nebuvo prisvilęs pirmas blynas. Kupiškio viešojoje bibliotekoje vyko Kupiškėnų protų kovos Minčių kosmosas. Tai jaunimo iniciatyvų remimo programos vienas iš projekto renginių. Į kalėdinę viktoriną atvyko net 5 komandos – Alizavos ir Antašavos pagrindinių mokyklų ir 3 iš Laurino Stuokos Gucevičiaus gimnazijos. Atsakymus vertino kultūros ir švietimo skyriaus vyresnioji specialistė Irena Mockuvienė, Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centro direktorius Paulius Pranskūnas ir Povilo Matulionio progimnazijos mokinys Domantas Gaška. Protokovas vedė ir dalyvių su taisyklėmis supažindino Vygantas Valma. Viktorinoje buvo pateikta 10 turų po 5 klausimus. Naujovės, įdomus ir sukti klausimai. Kupiškio kraštas ir jo žmonės, kalėdos, muzika, sportas, filmai, pinigai, tradicijos, technika. Susumavus visų 10 turų balus išaiškėjo viktorinos lyderiai. Laurino Stuokos Gucevičiaus gimnazijos komandas Klepas surinkusi 34,5 balo. Antrieji liko prie arbatėlės su 29,5 balo, o trečiąją vietą iškovojo gimnazistų komanda Koks skirtumas, kuris surinko 28,5 balo. Ketvirtoji vieta atiteko Antašavos pagrindinės mokyklos komandai Turbos Raigės 27,5 balo, o penktieji liko Alizaviečių komanda Kučiukai, surinkę 24,5 balo. Visi buvo apdovanoti diplomais ir remėjų dovanomis. Juodpenų kaimo bendruomenės patalpose visuomeniai pristatyta knygelė Mūsų Juodpenai ir mes. Juodpenų kaimo laisvalaikio centre vyko labai svarbus juodpeniškiams vakaras. Projekto Ateitis prasidėjo vakar baigiamasis renginys.
Kiekvienas įeinantis į salę gavo dovanų atvirukų komplektą su kaimo vaizdais. O ir pats vakaras prasidėjo kiek neįprastai. Sausakimšoje salėje visi sustoja, užtraukė Juodpenų kaimo himną ir rodos nuo tos minutės visi tapo dar artimesni, dar vieni kitiems brangesni. Vakaro vinis – tai knygutės Mūsų Juodpenai ir mes pristatymas. Pagrindinės knygos sumanytojos ir autorės Juodpenų bibliotekos vedėja Rita Liogenė bei buvusi bendruomenės pirmininkė ir šio projekto vadovė Irena Aleksandravičienė. Papasakojo susirinkusiems, kaip joms sekėsi įgyvendinti savo sumanymus. Tai buvo paprasčiausiai faktų, žmonių pasakojimų, senų laikraščių pakilnojimas ir viskas ir užfiksavimas. Ir man kaip bibliotekininkiai ir teko daugiausia ta istorinė kaimo dalis. Aišku, tai buvo darbas toks, nežinau, kaip pasakyti, labai atsargus, todėl kad baisu ką nors neįžeisti, baisu ką nors parašyti ne taip, ar kokią datą sumaišyti. Ir aš, kai varčiau senus laikraščius, laikraštį Stalino keliu, pavyzdžiui, 52 metų, aš pastebėjau vieną dalyką, kad juodpeniečiai visą laiką labai didžiavosi savo kaimu. Taigi aš norėčiau, kad mes kažkaip daugiau matytumėm pozityvių dalykų savo kaime. Ir stengtumės, nu nesvarbu, šiukšlę pakelt, gėlę pasodinti, bet negalvot, nebūt abejingi ir negalvoti, ai, kam čia reikia, niekam čia neįdomu, niekas čia neskaitys, niekas čia nematys, ir čia tipo pas mus paprasčiausias kaimas. Aš manau, kad Juodpenai, kai buvo aukštumoj, taip ir yra aukštumoj, ir mes, kaip ten bebūtų, blogiau ar geriau, turim savo kaimą mylėti ir jį turim visais būdais aukštumoj. Bendruomenės pirmininkė Aušra Mykolaitienė prisiminė pirmuosius bendruomenės metus. Naršydama po pasaulį internete, atsitiktinai visai pakliuvo į mano akiratį 2006 metų Kupiškėnų mintis. Ir kaip tik naujai išrinkta mūsų bendruomenės pirmininkė buvo Irena Aleksandravičienė. Ir ji tenai kalbasi su žurnaliste, vaikšto po mūsų kaimelį dar apaugusi, kada geistena ir nelabai gražu kaip dabar. Ir tiesiog aš skaičiau tą straipsnį ir aš dabar įsivaizduoju, tik dabar įsivaizduoju, koks turi būti bendruomenės pirmininkas. Vizija buvo iki 2013 metų. 2006 metais Irenos laikraštyje žurnalistė paminėta. Čia galėtų būti parkelis. Čia norėčiau, kad stovėtų skulptūros, čia norėčiau, kad kažkoks būtų tvenkinys, čia pastatas gražus ir visa kita. Ir tiesiog įgyvendino visus savo užsibrėžtus tikslus. Irena Aleksandravičienė pasidžiaugė, kad šis renginys tai baigiamasis akordas projektų rašymo ir jų įgyvendinimo maratone nuo 2011 metų. Ji priminė, kad šie metai bendruomeniai buvo labai darbingi ir ypatingi. Šiais metais baigtas antrasis investicinis projektas už 150 tūkstančių litų, kurio metu buvo apšildintas laisvalaikio centro pastatas iš išorės, perstatytas pastato kaminas, baigtas veiklų projektas, kurio metu įsigyta įvairių priemonių šioms veikloms palengvinti. Kaimą papuošė medžio skulptūros. Metai ypatingi ir tuo, kad net 5 kartus skirptos simbolinės juostelės, liudijančios apie svarbius nuveiktus darbus. Tai yra buvo atidarytos 2 fotoparodos, skulptūrų ansamblis Vaikai, renovuotas pastatas bei dailės pleneras. Šio vakaro kulminacija tapo kaspinų perištas, dar dažais kvepiančių knygų Mūsų Juodpenai ir mes riešulėlis. Į atrišti buvo pakviestas seniūnas Žydrūnas Vanagas, vietos veiklos grupės projektų vadovė Neringa Čemerenė, Rita Liogenė ir Irena Aleksandravičienė. Šis juodpeniečiams svarbus vakaras pavirto savotišku padėkos vakaru. Projekto vadovė Irena Aleksandravičienė už pagalbą ne tik rašant knygą, bet ir už visus gražius darbus puoselėjant kaimo aplinką ar rengiant šventes ne tik knygomis, atvirutėmis, bet ir ypatingais rankų darbo dekoratyvinio stiklo suvenyrais, lašais apdovanojo bendruomenės tarybą ir aktyviausius pagalbininkus. Bendruomenės pirmininkė Aušra Mykolaitienė atsiimti dovanų pakvietė ir pastovius bendruomenės rėmėjus ūkininkus Zigmantą Aleksandravičių, Robertą Blaževičių, Antaną Kvetkauską. Aš tos knygos nemačiau, neskaičiu ir mes nei vienas iš jos apie kolektyvo neskaitėm, bet man atrodo, aš ją galėčiau sulyginti su kunigo Juškos knyga, jo rankraščių parašyta, tai yra
knyga parašyta 2010 metais iš rankraščių apie Balevinės kraštą, ten, kur mano seneliai prosenelį gyveno. Ir mes suprasime apie Juodpenų tą knygą parašytą dabar, kad tai yra parašyta dabartis. Per praeis 50 metų šitą knygą taps relikvija, todėl kad pas mus jau ta knyga eina iš rankų į rankas. Ji buvo išleista 200 egzempliorių tiražu. Ir tikrai yra, tai eis iš vaikų, iš tėvų, anūkam ir taip toliau, iš po 100 metų ta knyga neturės vertės. Irena ir Rita buvo apdovanotos gėlėmis, dovanomis, o meno vadovas Norbertas Varnauskas kartu su savo vadovaujamo ansambliu Juodupėlė įteikė atverstą knygą simbolizuojantį tortą ir skyrė muzikinį sveikinimą. Vakaras raudonas ir skleidžia šilinio liesnų akonas. Pasidalinkime jūsų anspilų ir duoną, prisimėlimais metų praleistus kartu. Ten viskas buvo paprasta ir aišku, ten viskas buvo pragalinį lengvą. Lengvai mylėjom ten, lengvai žadėjom. Moterims dar nebaigus savo pasisakymų pasipylė pagyrimai ir sveikinimai iš kaimo gyventojų svečių. Kada pradėjo Irena ir Rita kalbėti apie knygos leidimą, barbenom, iš tiesų barbenom. Nu viešpatė knygą, nu tu parašyk dabar knygą, ne tu čia rašytojas, ne nieko ir nieko. Bet jeigu yra tikslas, jeigu yra stumimas, kaip Rita sakė, kalną, tai tas tikslas ir įsipildo. Ir šiandieną jis tikrai mums bus labai įdomus pavartyti, bet praėjus ilgam laikui, tai bus tikrai, nu, istorinis dalykas. Dar vėliau knygomis buvo apdovanotas didžiausias būrys vietos gyventojų įvairiais darbais remiančių kaimo bendruomenės veiklas. Nebuvo pamiršti ir šių metų jubiliatai, šventė apvalės sukaktis. Jie taipogi buvo apdovanoti knygelėmis Mūsų Juodpenai ir mes. Su džiaugsmu sutikta knyga abejingų nepaliko. Bendruomenės nariams už triūsą puoselėjant kaimą, žmonių kultūrinimą, ūkininkai įteikė dovaną – ekskursiją į sostinę Vilnių. Susirinkusius sveikino svečiai Kupiškio vietos veiklos grupės projektų vadovė Neringa Čemerinė, Šimonių seniūnijos seniūnas Žydrūnas Vanagas. Šitas knygas mes vežam, ta prasme, mes jau nededam į stalčią, aš jau nesinešu namo, bet mes jas vežam į Vilnių, į labai didelės įstaigas ministerijas ir labai gyriamės, kad iš tikrųjų kaimo bendruomenės dirba ir kad jos prasmingai dirba ir kad išleista knyga, tai yra toks turtas, kuris jums paliks jūsų vaikam ir anūkam ir iš tikrųjų praeis metai 3-5 ir ją paėmus bus iš tikrųjų smagu pažiūrėti. Jūs įgyvendinat 4 projektus, tai iš tikrųjų yra labai daug, jūs rajone esat tokie iš pirmųjų, nes nėra iš tikrųjų daug tokių bendruomenių, kurios įgyvendino po 4 projektus. Tai iš tikrųjų, jeigu suskaičiuoti investicijas, kokias atėjo investicijos, iš tikrųjų yra apie 500 000, tai yra daug. Palinkėčiau pasibaigus projektams, nu, nepamiršti, susirinkti ir veikti. Kad susirinkti, ateiti, pakalbėti, juk pinigų tam nereikia. Ką šiais laikais interneto technologijų pasaulyje žmogui ta knyga reiškia? O iš tiesų reiškia daug. Tai reiškia istorija, tai reiškia palikimas. Manau, kad kiekvienas turėtų tą knygą turėti pas save namuose. Nebus mūsų, liks mūsų vaikam. Juk tai yra kiekvienas žmogus istorija įdėta į tą knygą. Po sveikinimų šventė tęsė svečiai iš sostinės Kapila Nalše. Šio profesionalaus kolektyvo atliekami romansai suvirpino ne vieną širdį. Koncertas išties buvo nuostabus. Dainavo ne tik svečiai, dainavo visi, prisimindami pačias gražiausias akimirkas jaunystę, pirmąją meilę ar nusivylimo kartėlį. Thank you.
Po koncerto, kaip jau įprasta Juodpėnuose, visų laukia šokių salė. Povilo Matulionio progimnazijoje vyko rajono mokyklų šachmatų ir šaškių kalėdinis turnyras. Čia noriai dalyvavo 92 mokiniai iš Antašavos, Noriūno Jono Černiaus, Šepetos Almos Adamkienės pagrindinių mokyklų, Subačiaus gimnazijos ir Povilo Matulionio progimnazijos. Šaškių varžybų pirmų antrų klasių grupėje pirmąją vietą iškovojo Astijus Ribokas. Antroji vieta atiteko dviems dalyviams – Eglė Gurglytė ir Darijai Skačialytė. Trečios vietos laimėtojais tapo Oskaras Šulskis ir Linas Kantautas. Trečių penktų klasių grupėje pirmąją vietą laimėjo Edvinas Aleksandravičius, antrąją – Rokas Bagužis, trečioje liko Akvilė Raščiūtė. Tarp šeštų aštuntų klasių mokslyvių pirmąją vietą laimėjo Lukas Keršulis, antrąją – Rokas Sarapas, trečiąją – Arnas Sarapas. Šachmatų varžybose tarp trečių penktų klasių mokinių pirmąją vietą iškovojo Alanas Šablickas, antrąją – Dominikas Murnikovas, trečioje liko Žanas Zabulis. Šeštų aštuntų klasių mokinių tarpe pirmąją vietą džiaugiasi Paulius Žiaugra, antroje liko Darijus Sakalauskas, trečioji vieta atiteko Faustui Narbutui. Prizinių vietų nugalėtojams įteiktos taurės, medaliai ir diplomai. Kupiškyje konkursą Sveikuolių sveikuoliai organizavo Rokiškio rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijoje vyko tarptautinio vaikų, mokinių, pedagogų ir visuomenės sveikatos priežiūros specialistų 1, 4, 5, 6, 7, 8 ir 9, 11 klasių konkurso sveikuolių sveikuoliai pirmas etapas. Jį organizavo Rokiškio rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Atvyko biuro direktorė Agnė Šapokaitė, visuomenės sveikatos stiprinimo specialistė Laimutė Narbutenė ir vaikų ir jaunimo sveikatos priežiūros specialistė Valentina Mickienė. Konkurse dalyvavo 8 komandos. 1-4 klasių Kupiškio Kupos pradinės mokyklos komanda Kupominai, Povilo Matulionio progimnazijos komanda Energijos bomba ir Skapiškio pagrindinės mokyklos komanda Šypsenėlės. 5-6 klasių Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijos komanda Vitaminai ir Šimonių pagrindinės mokyklos komanda Sveikuoliai. 7-8 klasių Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijos komanda Pulsas ir Antašavos pagrindinės mokyklos komanda. 9-11 klasių grupėje dalyvavo viena Kupiškio Laurino Stokos Gucevičiaus gimnazijos komanda Rojaus Oboliukai. Renginio pradžioje kiekviena komanda parodė namų darbus, smagius prisistatymus.
Iš pradžių tris dienas, kai grįžau iš mokyklos, valgėm abidvi nieku, ir tu nieku da užgėrėm su šulinė vandeniu, kad šlakai greičiau išėjai. Aš šitą ponę man įtraukė lašiniuos dabar vėl. Taip, aš žiūriu, taip jis skaniai valgo, čia irgi felčerka mano. Šitą, prie man gyvena, taip skaniai valgo, nusakau ir aš krapelyti paragausiu. O šiai dienai negali sustoti. Bet ale dabar kalbant apie daržą. O trupužio Antanas vėl 24 valandas iškvietė. Žinokit, girtas uždurnioja niekam. Vaikeli, važiuok, tu jau iš šiandien, žinok, aš nieką blogą jam nepadariau. Po kiekvienos komandos prisistatymo dalyviai atliko teorinės ir praktinės užduotis sveikos gyvensenos tematika. Atskiros rungtys teko komandų kapitonams. Judriojoje rungtyje visi labai stengiasi kuo greičiau atlikti estafetę. Komandas atlydėję mokytojai bei sveikatos priežiūros specialistai taip pat turėjo atlikti užduotis. Jiems buvo parengti klausimai apie sveikatą. Konkursas Sveikuolis Sveikuoliai yra tarptautinis ir žodžiu vyksta jau nebe pirmi metai. Kupiškis dalyvauja šiemet pirmą kartą ir vyksta kas antri metai. Konkursas pradedamas yra rudenį ir antras turas būna pavasarį ir respublikinis toliau konkursas vyksta. Organizuoja Švietimo ir mokslo ministerija, Sveikatos apsaugos ministerija, padeda organizuoti tą konkursą visuomenės sveikatos biurai. Tai mes, kadangi kuruojam Kupiškio rajoną, tai vykdėm organizavimą čia. Užduotis buvo labai įvairios, pradėjo visi nuo prisistatymo. Toliau buvo vieniam testai, vieniam kryžiažodžiai, žodžiu, buvo įvairios užduotis. Buvo iš žmogaus saugos užduotis, buvo iš žalingų įpročių prevencijos. Komandos kapitonai atstovavo savo komandai. Praktinė užduotis buvo, kurioje buvo klausimai iš pirmosios pagalbos pagrindė. Komandos nariai buvo ne tik vaikai, bet buvo mokytojas ir sveikatos priežiūros specialistas. Tai buvo ir jiem klausimai duoti, na ir judrioji užduotis. Tokie projektai, manau, yra labai naudingi, bet vat, mano nuomonė, kad ne tik tai pats konkursas turėtų vykti, o svarbiausia, kad tas mokymas turėtų vykti kasdien. Kad vaikai tas žinias gautų ne tik tai konkurso metu ir ne tik tai keli vaikai iš klasės, o tiesiog kiekvieną dieną jie turėtų taip sveikai gyventi ir sportuoti ir gauti tas žinias, nes žinių apie sveikatą reikia visą gyvenimą. O kai tos žinios gaunamos periodiškai tik tai arba konkurso metu, šiaip labai gerai konkursas, kad jisai užtvirtina tas žinias, užtvirtina ir tiesiog vat, vaikai, kurie gabesni, jie turi galimybę kažkur taip parodyti tas žinias savo ir pasipuikuoti ir siekti kažko toliau. O iš tikrųjų, kaip sakoma, vat, gulbė, kad skristų, tai jis turi turėti du sparnus. Tai vienas sparnas yra žinių, tai kitas praktikas. Tai žmogus turėtų turėti ne tik žinias, bet ir jas praktiškai taikyti. Tai vat, čia tai būtų toksai svarbiausias dalykas ir palinkėjimas visiems žmonėms, kad turėdami žinias apie sveikatą, jas taikytų praktiškai. Nes dabartiniu metu iš tikrųjų žmonės turi labai daug žinių, jų yra pilna ir internete, ir spaudoj.
ir jie kažkodėl netaiko tų žinių savo gyvenime, dėl to yra tokia žiauri statistika, dėl to yra daug įvairių ligų, yra depresija, pirmaujanti, kaip sakyti, liga psichinėje srityje, širdies kraujagyslių lygos pirmauja pasaulyje ir daugybė kitų susirgymų, tai yra pasieko to, kad žmonės žinių netaiko praktikai. Yra daug laikysenos sutrikimų, iškrypęs stuburiukas ir žodžiu, jie nestiprėja sėdėdami prie kompiuterių iš tikrųjų. Jie juda, jie bėgioja, bet nepakankamai. Ir netgi testuose buvo klausimas, kiek vaikai turi judėti, kad būtų fiziškai stiprus, tai vat dienai nemažiau valandai yra. Tai netgi ne visi žino šitą dalyką. Žmogus turi būti harmoningas 4 pagrindinėse sritise. Tai fizinės sritis, į kurią įeina mityba, sportas ir dienos režimas. Antra, tai būtų socialinė emocinė sritis, tai vat turėtų mokintis reikšti emocijas, turėtų mokintis bendrauti. Tada trečia sritis intelektualinė, tai mokykloje tai gana aktyvi šita sritis. Na ir pati pagrindinė yra dvasinė sritis. Tai vat, kad žmogus būtų sveikas ir laimingas, tai jisai turėtų būti harmoningas visose 4 šitose srityse. Dalyviams atlikus visas užduotis, komisijos narys suskaičiavo balus ir paaiškėjo komandos nugalėtojos. Džiugu, kad šiais metais, pirmi metai mūsų rajone, kada vyksta toks iš kelių ugdymo įstaigų susirinkė komandos. Aš manau, kad šis konkursas ateityje bus gausingesnis. Visų žinios yra labai puikios. Kiek man teko matyti, aš norėčiau to mažosius pagirti. Iš tikrųjų, sakysime, ir testas, ir praktinės užduotis atliktos labai gerai. Įvertinti aukštais balais, taip pat ir kitos komandos. Na ir skirtumas susumavus, tai yra labai nedidelis balų, 2 balų skirtumų. Palinkėti norėtume ir ateityje, kad ne tik su to konkursu baigtųsi jūsų žinios ir sportinės užduotis, bet kad jūs ir visus mokslo metus sportuotumėte, domėtumėtės literatūrą, kaip sveikai maitintis, sveikai gyventi. 1-4 klasių grupėje 3 vieta atiteko Kupos pradinės mokyklos komandai Kupominai. 2 vieta Skapiškio pagrindinės mokyklos komandai Šypsanėlės, o 1 vietą iškovojo Povilo Matulionio progimnazijos komanda Energijos bomba. 5-6 klasių grupėje 2 vietą iškovojo Šimonių pagrindinės mokyklos komanda Sveikuoliai. 1 vieta atiteko Povilo Matulionio progimnazijos komandai Vitaminai. 7-8 klasių grupėje 2 vietą užėmė Antašavos pagrindinės mokyklos komanda, o 1 vieta atiteko Povilo Matulionio progimnazijos komandai Pulsas. Kadangi 9-11 klasių grupėje dalyvavo vienintelė Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos komanda Rojaus Obuoliukai, jie ir iškovojo 1 vietą. Visos komandos buvo apdovanotos diplomais ir prizais, tad dalyvių nuotaikos puikios. Laimėtojai ruošiasi 2 etapui. Pirmasis vietas laimėjusios komandos atstovaus Kupiškio rajono regioninėme Sveikuolių sveikuoliai konkurse, kuris vyks 2014 metais Rokiškyje. Kultūros centro renginiai. Gruodžio 29 dieną, sekmadienį 14 val. Šepetos laisvalaikio centre padėkos vakaras. Gruodžio 31 dieną, antradienį 21 val. Alizavos kultūros namuose šeimų vakaronė naujus metus sutinkant. Kupiškėnų studijos kolektyvas laidos žiūrovus sveikina su artėjančiais naujaisiais metais ir linki daug džiugių akimirkų, linksmo juoko ir laimės. Lai paskutinės 2013 metų sekundės nusineša visas skriaudas ir nesėkmes. Gražių ateinančių metų. Sudie.